Labas visiems. Jeigu aš per šį video kaip nors tokius, štai tokias veido išraiškas darysiu, tai žinokit, nekreipkit dėmesio ir to papasakosiu kodėl. Bet prieš pradedant, tradicija mūsų. Uždengsiu šiandien. Šiandien va taip padarysim. Nerodysim jau kas tai iš pat pradžių. Ir man atrodo, kad žinokit, čia netgi nebus garso. Pabandom. Ne, viskas ok. Garso nėra, bet užtat yra tos pšt, nebuvo, bet užtat buvo atidarimas skardinės. Jūsų sveikata draugai, tai papasakosiu, kas tai. O, čia yra pure coconut water, tai yra kokosų vanduo. Žinokit, užsiknisau aš ieškoti kažkokios alternatyvos vandenį, jeigu norisi kažkokio, bent jau kažkokio tai skonio. Nesinori gerti tų visų kasdien spraitų, pepsių, kolų, be cukraus, su cukrumi, įvairiausių pakaitalų ir taip toliau. Maisto papildų dabar nevartoju, pas mane vienintelė bankė norėjo pasakyti. Vienintelė pakuotė dabar stovi amino rūgščių, aminkės, man atrodo, ten 7-6 gramų vienoje porcijoje amino rūgščių, šiek tiek kofeino, ten arbatos ekstraktų ir taip toliau. Retkarčiais, ryte atsigeriu retkarčiais prieš einant į treniruotę. Apie veido išraiškas, beje, irgi papasakosiu. Tai va, norisi kažkokio tai skonio, kiek aš suvartoju skardinių dieną, ten kokio nors spraito, pepsio, kolos, be cukrų ir, arba su cukrumi limonado. Tai gal dvi skardinės į savaitę maksimum. Ir tai skardinės, netgi ne pusės litro, 0,33. Tai va, ieškojau kažkokios alternatyvos ir pastaruoju metu, žinokit, pastebėjau, kad mes dabar centre gyvenam jau gerą pusmetį ir pastebėjom, kad, žinokit, labai didelės kalkės lieka, būtent tos nuosėdos ant arbatinuko mūsų. Gerdavom vandenį ir kažkaip pastaruoju metu blemba. Kai atsigeriam vandens, tai Nastė irgi kažkaip ne kažką, man ne kažką susveikata. Nakčiai atsigeriu aš visą stiklinę vandens nakčiai, iš ryto atsibundu, šoną kažkokį tai paskauda. Kažkaip jaučiuos blogai užplaukęs, nu, kažkokia tai bloga savijauta. Ir taip daugiau negu pusmetį turbūt buvo. Ir mes galvom, blebant, prisivalgom gal nakčiai. Nu, pastaruoju metu visiškai neprisivalgom nakčiai. Mes gal pavalgom kokią 8 valandą vakaro, einam miegoti 11-12. Nu, to prasme, nebūna tokių, kad prisiryji. Mes iš vis neprisiryjam pastaruoju metu. Pavalgom, nu, maksimum sušių kokių nors užsisakom. Aš šiaip, tai būna arba kažkoks lengvesnis maistas ale salotų, arba namie Nastė pastaruoju metu pradėjo gaminti kiaušinienės daro, salotas įvairias daro, sriubas pastaruoju metu pradėjo virti ir taip toliau. Tai ne nuo to. Po to kažkaip Nastė sako, blemba, o nebus čia taip, kad čia žinok nuo vandens mūsų. Ir aš galvoju, blemba, visko gali būti. Nesakau, nuosėdos ant arbatinuko yra tiesiog neįtikėtinos. Kiekvieną savaitę galima plauti ir pas mus dar tas arbatinukas, žinok, stiklinis toksai, kuris permatomas visiškai. Tai ant jo pasimato absoliučiai, žinokit, viskas. Tai pradėjom pirkti buteliuose vandenį. Kelintą čia dieną, žinokit, berods gerina eina viskas. Ir dar aš patryto geriausia, iš tikrųjų, ką galit jūs padaryti, tai aš jums kaip, žinau, ir sertifikuotas treneris, ir patirties turintis, ir ten tūkstančiai žmonių aš padaręs mitybos planus ir sporto programas, tai žinokit, ir visi daktarai, visi absoliučiai prieina tokios pat išvados. Iš patryto geriausia, ką jūs galite padaryti savo organizmui, tai atsigerti vandens. Oi, pas mane buvo labai daug etapų. Atsigerdavau vien tik tai vandens. Kažkada darydavau sultis natūrales, smoothies darydavau. Į tą sultis pridėdavau guaranus, sakai, miltelį ir taip toliau. Pastaruoju metu kažkaip norėjau su kažkokio tai skonį. Nesinori iš karto gerti amino rūgščių, vėlgi saldiklį, dar kažkas. Aš kažkaip dabar pastaruoju metu į tai atsižvelgiu, nu taip sakykime, ne pro pirštus. Yra papildomas saldiklis nereikalingas. Taip, tam vačiam spraitę, kolą dar kažkur, nu tai galbūt reikėtų to paveikti. Tai kažkas natūralesnio. Ir man patų dašūtų, blemba, yra žiauriai geras natūralus, sakykime, mineralinis vanduo, ten su elektrolitais, su visko, nu absoliučiai super, super dalykas, kurį dėja mes lietuviai, gyvenantys šitoj pusėje Europos, šitoj pusėje būtent pasaulio, sakykime, nelabai dažnai sutinkam. Tai yra kokosų vanduo. Žinokit, natūralus kokosų vanduo, jeigu jis yra gaminamas ne iš koncentrato, tai yra super foodas, tai yra kažkas neįtikėtino. Ten visi elektrolitai yra, tai reiškia, visi reikalingi mikronutrientai, ypač iš patrytų. Ir ten yra natūralus cukrus, kuris yra geras, reikalingas mūsų organizmui, viskas ok. Ir iš tikrųjų, jeigu jūs paguglinsit, kas yra coconut, ne milk, ne pienas, bet coconut water, tai yra vanduo, tai žinokit, jūs supras, kad tai yra kažkas neįtikėtino. Ir padėjau ieškoti kažkokių tai kokosų vanduo, sakykime, pakuočių, kad galima būtų kiekvieną dieną ten stiklinę arba dvi atsigerti iš pat ryto ir gerai jaustis.
Suradau kelis tik tai variantus. Vieną suradau variantą maksimui dideliai nusipirkau, bet po to tik tai pamačiau, kad litrinės pakuotės, man atrodo, kaina apie 4 eurus kažkas tokio, bet pamačiau po to tik tai, kad gaminama iš koncentrato. Be jokių priemaišų, be jokių cukrų, saldiklių, dar kažko, be konservantų, kas yra labai labai svarbu, nes labai dažnai mes pamatom natūralius produktus, nu, tas pats yra kokosų vanduo, bet yra su konservantais. Sodium benzonate yra ir dar yra kažkoks kalio nesilikatas, nepasakysiu dabar tiksliai. Bet žiūrėkit, kad nebūtų, kad ingredientai būtų 100% kokosų vanduo ir viskas. Tai va, ten iš koncentratų buvo. Po to ieškojom kitus alternatyvos, žinokit, ir suradom tik tai vienintelį alternatyvą Rimi. Rimi, tai va šitas yra kažkoks grepo pure coconut water. Vėlgi, vien tik tai kokosų vanduo ir viskas. Jeigu mes pasižiūrėsim į aprašymą LT, lietuvių kalba, grynas kokosų vanduo, sudedamosios dalys, kokosų vanduo, taškas, viskas, daugiau absoliučiai nieko nėra. Labai skanus gėrimas. Ir suradom Livinę, didelę parduotuvę, ten sveikuoliška, kaip žinot, turbūt čia parduotuvė biosala, Livinas biosala neturi. Ir keliose buvau, tai pasakė, kad šiuo metu neturi kažkoks deficitas pas juos, o Livinas yra. Trumpai tariant, litras gaunasi, nu, tikrai nepigiai, virš 5 eurų gaunasi litras. Nu, tai jeigu į dieną ten stiklinė, dvi stiklinės, nu, tai realiai pakuotės dviem žmonėm, dviem dienom maksimum. Bet žinokit, aš pastaruoju metu pradėjau kreipti itin didelį dėmesį savo sveikatai ir pradėjau atsižvelgti į produktus, kuriuos aš valgau ir vartoju. Ir, nu, žinokit, vienintelis, ant ko tikrai netaupau ir niekada netaupysiu, tai ant savo sveikatos, ant savo žmonos sveikatos, ant savo būsimų vaikų sveikatos, viskas, kas yra susijęs su sveikata. Nes nu, aš dar ne milijonierius, bet aš jau dabar supratau, kad jeigu jūs neturit sveikatos, jeigu jums kažkas skauda, tai jokie pinigai, jokie automobiliai, poilsis, šalis, pamatytos kelionės, nežinau, daiktai materialus, nematerialus turtas bus visiškai nesvarbus, jeigu jums bus prastai su sveikata. Taip kad pradėkite, draugai, kreipti jau dabar dėmesį į savo sveikatą ir tikrai pastebėsit rezultatus ir gyvybingesnis būsit, energingesnis, daugiau šipsosietės, daugiau norėsite duoti, gauti ir taip toliau. Tai vat. Tai kokosų vanduo kiekvieną rytą ir aš dar maišau, aš stiklinę, didelį stiklinę kokosų vandens, ten įdedu guaranos, apie tai, kad dariau kokteilį praeitą vasarą, man atrodo, kaip energizuotis natūraliai, ar šiemet, nepamenu jau. Tai guarana natūralus kofeino šaltinis, super atmerio kiekis, žinokit, jis stato taip labai labai gerai ir kas man labiausiai patinka, kad natūralus kofeinas, tai reiškia, jisai neišvaro skysčių iš organizmo. Nebus taip, kad po jodos arbatos arba po geros kavos po pusvalandžio jau varo tutulika ir 3 kartus per pusvalandį sueina į tualetą ir viską palieka tenais ir dar reikia skysčių balansą atstatyti. Tai pridedu taip, stiklinė kokosų vandens, guaranos, akai miltelio, vėlgi superfoodai, spirulina ir dar kai kada būna maka, įvairūs milteliai. Tai padarau tokį super kokteilį, sakykime, visai beveik beskonis. Nu, tarpasme, tie ingredientai milteliais jie yra beskoniai, o kokosų vanduo jisai natūraliai yra saldus, tai Negaliu atsigerti. Beje, šitas pat yra dar, jisai labai įtartinai, žinokit, saldus. Nesuprantu, kodėl. Bet parašyta, kad tikrai čia nieko daugiau nėra. Įtartinai saldus. Jisai yra dar gazuotas. Skardinėse yra gazuotas. Skardinė euros 5,9 berus, dar 10 centų už tarą. Nepigiai, bet arba kolo ten už 7 centų, arba dar euro pridedat ir kokosų vanduo natūraliai viskas ir sveikatai. Ne tai, kad nekenkėt, o dar ir padedat, aš rinkosi, žinokit, šitą variantą. Wow, žiūriu, kad 8 minutės, aš nes prakalbėjau vien tik tai apie įžangą. Kodėl pasakiau, kad podcast'o metu gali būti tokia išraiška, mano kreivoka. Tie iš jūsų, kurie klauso mane per SoundCloud arba kitas podcast'o programėlės, nematot mano veido. Perkreiptas gali būti veidas. Nu, žinokit, kaip visai. Žinokit, kaip yra batsiuvys be batų, taip ir man sakykim. Aš pasakau jums, kad pradėjau sportuoti prieš gerus turbūt jau 2 mėnesius. Ir turbūt sustokim čia šiek tiek. Man sukako 30 metų šių metų kovo mėnesį. Ir kai aš prieš tai bendravau su 30-mečiais, 40-mečiais, nu mano dauguma draugų ten 38, 35 ir daugiau metų, visi sakė, bleba, dabar gali nekreipdėmėsi į sveikatą, dabar visiškai viskas nusispėt, gali valgyti, ką nori, nes turėsi ir jausis gerai. Bet sako, palauk, ateis tau 30 metys ir sako, pajausi ir taip toliau. Sako, ką tu nusižinkiai? 30 metų, nu tipo, ot pus 30 metų su koks ir... Ir iš karto prasidės kažkokios tai problemos, skausmai, problemos su sveikata, su viršsvoriu ir taip toliau. Netikėjau, žvengiau iš jų ir taip toliau. Žinokit, 9 procentais jie buvo teisūs. Prieš gerus 2-3 mėnesius
pradėjau jausti, kad iš šito atsibundu kažkoks visas perkreipęs, blemba, toks kryvas, šlyvas visas, pavaikštau kažkaip nugarą paskauda, šoną paskauda, kažkaip pečiai buvo sukritę, nes visas darbas yra, nu, natūraliai, va, toks yra darbas dabar, be jokių kažkokių tai pagražinimų, natūraliai, va, taip, va, sėdi prie kompo, šiek tiek pečiai, aišku, suversti į priekį. Aš supratau, kad aš toks pusiau kuprotas pasidariau, praeinu pro šalį, pro vitriną kokią pasižiūriu, nu, kad toks pusiau gorila ir man tas labai nepatiko. Ir nepatiko tas skausmas ir tas jausmas ir kažkaip energijos biškiai trūkumas, nors visada maitinausi labai labai gerai. Ir galvoju, bleba, nueisiu aš į sportą, nueisiu aš į sporto salę ir kaip įprastai su svarmenimis padirbėsiu, bet šį kartą jokio tikslo savo neiškelsiu, ten, sakykime, priaugti ten kažkiek kilogramų, dar kažko. Tiesiog light, 2-3 kartus per savaitę nueisiu, vos ne full body, kiekvieną kartą darysiu, tik tai skirsiu turbūt viršų nuo apačios ir viskas. Ir žinokit, nu savaitę, galbūt pusantros, galbūt nu, maksimum, žinokit, 2 savaitės. Ir visus skausmus, šonus skausmus, nugaros, presos skausmus, pečius šiek tiek atstačiau, o skausmai beveik iš karto nuėjo. Ir aš pagalvojau ir supratau, kad blemba, aš tiek kartų esu girdėjęs, kad kiekvienas sėkmingas žmogus, kiekvienas žmogus, kuris pasiekęs materialius ir nematerialius turtus, jisai sportuoja ir dažniausiai sportuoja ryte. Ir aš niekada nesuprasdau, kodėl. Dabar, žinau, kaip suprantu, anksčiau atsikeli. Pavalgai arba nepavalgai, aš sportuoju ant tuščio skrandžio, nu, vat, kokosų vanduo, ten, aišku, kalorijų yra, natūralus cukrus ir taip toliau. Prieš tai vanduo, kai kada minkės, ir aš varydavau sportuoti. Kem 5 minutės, aš esu Apple Watch pastatęs savo workoutą, kem 5 minutės, viskas, daugiau ne, aš ateinu, 5 minutės, ai, nu gerai, ką aš tai jums mėlausiu. 2 minutės apšilimas, pratimai, ir po to šiek tiek tempimo ten kokių, nežinau, šiam sekundžių turbūt, ir viskas. Ir aš visada kem 5 minutės suspėdavau. Darydavau 10-12 pakartojimų kiekvieno pratimo, bet šį kartą be jokių beveik staklių, viskas su laisvais svoriais, kad stiprinti savo korsetą. Nu ir akurat, aš ateinu šeštadienį į treniruotę, mes su Nastė ateinam, viskas, jinai daro pratimą, aš darau savo pratimą. Nu ir kaip batsiuvis be batų, taip ir aš be proto, nežinau, ar tai aš apšilęs buvau labai prastai, ar tai buvau sustingęs visas medinis, atėjau su medinė nugara ir kojom, nežinau, pradėjau daryti pritupimus. Nu, padariau apšilimą, padariau su besvoriu, padariau su paprastesnu svoriu ir kėliau piramidės principu šiek tiek svorį. Užsidėjau labai mažai ant štangos. Pradėjau tupti ir vieno pritupimo metu man tiesiog bach per nugarą. Ir aš tada supratau, aš kada kėliau svorį, man kirto per nugarą ir supratau, kad vėl. Kodėl sakau vėl? Dėl to, kad dar prieš gerus 2 metus pas mane tai buvo labai jumi problema ir aš negalėjau suprasti, kas tai. Ir žinokit, man labai dažnai būdavo. Aš negalėdavau, pavyzdžiui, daryti traukos tiesiom kojom, būtent galinį šlaunies dalį. Neįtikėtinas pratimas, žiauriai geras, labai efektyvus, man labai patikdavo, bet darydavau su labai mažu svoriu, nes buvau nelankstus ir negalėdavau to daryti, nes šaudydavau taip man į nugarą. Jeigu man taip šauna į nugarą, aš kokias 3-4 dienas vos galiu pajudėti, aš galiu daug maž sėdėti. Ir aš daug maž galiu kažkaip pamažu judėti, bet, nu ir gulėti dar galiu tam tikrom pozom. Bet, pavyzdžiui, atsikelt nuo kėdės man yra nelengva, man yra labai sudėtinga atsisėst ant kėdės ir taip toliau. Ir tai yra iš vieno šono, ne per patį vidurį, sakykime, kad iš vis būtų ten, atsiprašau kažkas, bet būtent iš vieno šono. Ir aš žinau, kad tai 2-3, kai kada 4 dienos ir po to viskas praeina. Tai va šį kartą po 2 metų pertraukos, bam, šovė man ir dabar būtų toks vaikšto visas kaip... Kaip apsišykęs, žinokit, tai ir labai nemalonus jausmas. Taip, kad draugai, kreipkit dėmesį į savo sveikatą ir darykit apšilimą. Ne tai, kad ne dėl to, kad Zizas pasakė, bet dėl to, kad bent jau Zizas perspėjo. Nes, nu, turbūt ir patys pastebėt, kad prastesnis apšilimas, dar kažkas, tempimo pratimas nepadarytas ir galimybė traumai didėja, o esant traumai, tai žinokit, viskas yra nemiela. Nors man iš tikrųjų skauda, negaliu pasakyti, kad neskauda, bet nuotaika vis vien gera, nes aš žinau, kad čia nieko rimto, reikia tiesiog poilsio, kelių dienų ir viską atstatysim. Bet nemalniausia tai, kad šį savaitę pas mane yra labai, labai, labai sudėtinga. Šiandienos visus darbus nukėliau kitom darbo dienom, bet žinau, kad labai daug visko šią savaitę reikės nuveikti. Bet apie tai, ką nuveiksiu šią savaitę, aš jums papasakosiu jau sekančią. O šiandien mes su jumis pakalbėsim apie tai, kas vyko mano gyvenimo praeitą savaitę, ką nufilmavau, ką mačiau, pakalbėsim apie keliones, vėlgi naujas etapas, sakykim, pakalbėsim absoliučiai apie, nu, mano atžvilgiu įdomiausius dalykus, kurie vyksta su manim aplink mane ir aplink mano, sakykim, pažįstamus ir mano aplinkoje. Tai numeris vienas, tai turbūt matyt mano nuotrauką Instagram'e, beje, kas nefollowina mane Instagram'e, tai padarykit tai. Tenais labai dažnai kiekvieną dieną atsakinėju į daugelį jūsų atsiųstų klausimų ir planuoju nuo rugsėjo mėnesio vėlgi daryti kuo dažnesnius tenais laivus, nes Instagramas yra numeris vienas platforma pasaulyje. Lietuvių vis daugiau ir daugiau ateina į Instagramą ir iš tikrųjų supranta, kad tai yra bomba, tai yra labai gera platforma.
bendrauti su savo sekėjais, pasiekti juos, parduoti. Nu, absoliučiai geriausia platforma pasaulyje. Taip kad draugai, Instagram'e, Vadimas Zizas, galite netgi dabar ant pauzės pastatyti, nuorodo aprašymę, klikinkit, prašau, pafollowinkit mane, būsiu labai jums dėkingas. Tai Instagram'e turbūt, nu ir Facebook'e matėt, nors Facebook'e pasiekimumas 2-3% tik tai. Matėt mano nuotrauką su Aršausku, su Pauliu Aršausku. Taip, padarėme su juo podcastą. Pirmas podcastas su juo pasirodė praeitų metų, 17 metų sausio mėnesį, jeigu aš neklysiu. Taip, susipažinome su Pauliumi prieš gerus jau beveik 3 metus. Aš dar tada dirbau samdomų darbuotojų, aš tada dar vadovavau maisto papildų parduotuvį, kuri tada buvo dar ne mano. Atėjo Paulius užsipirkti papildų ir mes su juo taip kažkaip išsibendravom ir aš tada net nežinau, kas jisai toks. Ir po to man tik tai kolega sėdintis priešais mane pasakė, tu nežinai, kas čia toks buvo, sakau, neįsivizuoju. Sakau, čia Aršas, sakau, kas tas Aršas, nu tai papasakau ir taip toliau. Tai aš jam padėjau šiek tiek su, pas jį buvo problemų su skrandžiu ir jisai atėjo amino rūgščių berods jisai norėjo nupirkti ir klausė, ar skrandžiui nebus kažkokių tai problemų ir taip toliau. Mes kažkaip išsibendravom, jisai pasakė, kad buvo pas dietologiją. Dabar jeigu vėlgi nesumilosiu, nes prieš 3 metus buvo ir to pokalbį dabar net gaminsiu. Galų gale aš sudarygiau mitybos planą, pas jį viskas susitvarkė, visos problemos su skrandžiu, pas jį man atrodo buvo rėmuo ir tą rėminį mes sutvarkėm ir viskas buvo ok. Ir nuo to laiko mes kažkaip pamažu pradėjom bendrauti ir man atsidėkodamas, aš nepaprašiau pinigų už mitybos planą. Jisai tada jau turėjo tą grupę mūsų statymų. Aš sakau, lemba, noriu pažaisti, davai, tu mane į grupę, o aš tau, nu, tipo toks barteris bus. Ir 2015 metais tada vyko Europos krepšinio čempionatas, jeigu pamėtų. Tai žinokit, tada iš tikrųjų galiu pasakyti, visą Europos čempionatą aš prasidėjau jau grupėje ir jeigu paskaičiuot visą plus ar minusą, tai tikrai išėjau, jeigu galima taip sakyti, jo, išėjau į pliusą. Ir viskas. Po to, žinokit, po kelių nesėkmingų statymų, aš supratau, kad nu, čia tiesiog didžiulis žaidimas ir realitai labai dažnai įmesdavo kažkokį statymą. Pavyzdžiui, būdavo klaida top sporte arba orakulė dar kažkur ir reikėjo greitai pasinaudoti, kol jie nepakeitė koeficientų, nes buvo pernelyg didelis. Tai realiai tu visada sėdė online ir visada gaudai tas stavkes arba, pavyzdžiui, eventas prasideda po pusvalandžio ir jie supranta, kad tai yra gera stavkė, tau sako, blemba, greitai statyki čia, pavyzdžiui, 5%. Nu ir pastovi sėdė online, pastovi toks nervuotas tu esi ir šitą riziką, aš labai nemėgstu rizikuoti su pinigais, būtent toj sferoj, kur aš nieko negaliu kontroliuoti. Aš nieko negalėjau kontroliuoti statymuose, tai žinokit, aš jau turėjau prieš tai labai prastos patirties, čia turėjau neblogos patirties ir į pliusą išėjau iš Europos to čempionato krepšinio ir po to po kelių statymų supratau, kad ne, čia tiesiog yra ne man, pinigų aš šiandien uždirbsiu, labai daug dėmesio, nervų ir emocijų skiriu tam, tai žinokit, aš nustoju ir viskas. Na ir viskas, ir mes pamažu su Paulium pradėjom bendrauti, nu tas mūsų bendravimas, nežinau, kartai pusmetį turbūt maksimum mes subėgam, papietaujam, pasikalbam, pabendraujam, dar kažką ir viskas, nieko bendrame su juo kažkaip ir neturėjau. Po to, kai aš pradėjau filmuoti podcastus, tai buvo geras pusmetis turbūt po mano pirmo podcasto. Ir aš ieškojau vis įdomesnių arba populiaresnių pašnekovų. Tada apie Paulių jau daug kas rašė ir plius jis man buvo pažįstamas ir žinojau, kad tą podcastą daugelis sužiūrės, tai aš jį pakviečiau ir mes taip labai laisvą formą pabendravom. Bet tas podcastas yra vienas populiaresnių, nu nieko ypatingo, man atrodo, apie 90 tūkstančių peržiūrų, tai yra labai labai daug, 70 minučių trunkantis video, beveik 100 tūkstančių peržiūrų, iki šiol tai yra tikrai dideli skaičiai, bent jau mano kanalui. Po to praeitais metais mes su juo labai kažkaip nepalaikėm ryšį ir buvo ten kelios konfliktinės situacijos, kur aš investavau į Ethereum'o kasimą, jisai irgi kasė Ethereum'o, nu ten buvo iš tikrųjų kelios nemalonės situacijos ir dėl vieno pažįstamo ten buvo labai nemalonė situacija ir viskas. Mes su juo nesipykom nieko, bet mes su juo kontaktų nepalaikėm ir praėjo dabar koks pusmetis geras, daugiau kokie 10 mėnesių po tų visų, sakykime, nedidelių įvykių. Susirašėme su Pauliumi per Instagramą, papietavom ir aš sakau, ir aš žinojau, kad ten pas jį dedasi šeimoje, vėlgi, apie tai mes kalbam ir apie tai mes kalbėsim podcastų metu vien dėl to, kad jisai apie tai rašo savo Instagram'e, tai reiškia, jisai viską rodo tai viešai, tai dėl to aš, sakykime, ir leidau savo kalbėti apie šeimos reikalus, apie žmoną, vaiką ir taip toliau. Tai aš sakau, blemba, žinai, Paulio, atėjo laikas turbūt padaryti antrą podcastą ir aš puikiai supratau, kad peržiūros bus neblogos ir per pusantrų metų yra apie ką kalbėti ir, sakykime, yra ir įdomios temos, tai tas pats Lambo jo kiek kainuoja,
man įdomu buvo, kiek kasko kainuoja, koks aptarnavimas, kaip dažnai jį reikia daryti. Pakalbėjome, aišku, ir apie kriptovaliutas, pakalbėjome apie jo šeimą, apie jo santykius, apie visus tos skandalus, pakalbėjome apie skandalus su policija, apie Vilnius Klaipėdą per valandą, ar kaip jis ten buvo pavadinęs tą video, apie visus tos prankus, nu apie visą tai pakalbėjom. Klausimas dabar, iš jūsų pusės, aš jau jį girdžiu arba matau. Vadimai, kada pasirodys podcastas su Aršausku? Žiūrėkit, kaip jūs žinot, visi podcastai pas mus išeina dabar uždaroj platformai, bet kai kurie podcastai rudenį pasirodys ir viešai, bet tai bus turbūt maksimum vienas podcastas į mėnesį, nes per 3 mėnesius aš ne vieno neišleidau viešai, kaip ir buvo kalbama, kad viskas liks, sakykime, uždaroj grupėje Zeus Academy. Bet šitas podcastas išeis viešai, bet šiek tiek vėliau. Visi Zeus Academy nariai šitą podcastą pamatys uždaroj platformoje jau ateinantį pirmadienį, tai reiškia po savaitės, tai rugpjūčio 27 dieną dabar pasižiūrėjau į datą. O viešai jisai YouTube pasirodys po 3 gerų savaičių, tai maždaug vidury, rugsėjo vidury, galbūt rugsėjo netgi antroji pusė. Taip kad, draugai, jeigu norite anksčiau pamatyti ir dar visus kitus podcastus pamatyti, kurių yra jau virš 10 filmuota ir niekur nerodyta, tai prašau, Zeus Academy, 299 euro per mėnesį ir viskas. Taip, dar vienas podcastas. Dar vieną podcastą mes nufilmavom šią savaitę ir apie šio podcasto svečią aš esu sužinojęs iš jūsų. Iš jūs kaip komentatoriai parašėt pasikviesk Simoną Saimį Urbaną, bet jis taip yra užsivadinęs Facebook'e. Ir mes darėm vieną iš podcastų, dabar nepasakysiu, koks tai buvo. Man atrodo, kažkas buvo su sveikata arba su mityba. Ir vienas iš jūsų parašė, kad pasikviesk Urbaną, jisai kovoja, nu, netgi be kabučių, jisai tikrai kovoja už sveikesnį maistą savo ir visų kitų vaikams. Pafollowinau aš jį, aš dabar tik tai taip darau, žinau, kad pradedu following žmogų ir bent jau po kelių mėnesių, jeigu man tai yra visiškai nepažįstamas žmogus, jeigu po kelių mėnesių jos stebimos veiklos man patinka tai, ką jisai daro, aš tada jį pakviečiu, nes buvo keli kartai, aš jau pasakoju jums apie tai, buvau labai smarkiai nudegęs, kada buvau pakvietęs žmonės, kurie norėjo, sakykime, pasiprominti, pasireklamuoti, PR norėjo ir, nu, man atsmiškai kai kurie podcastai nepatiko, bet buvo kaip buvo, žinokit, aš negaliu nieko padaryti su to. Dabar aš nudugniai, bent jau kažkiek pasieku žmogų, paskaitau, ką jisai komentuoja, kaip jisai atrašinėja, kokios jo vertybės, nes, nu, man labai nemalonu kalbėtis būtų, nežinau, su žmonėm, kuriem šeima yra visiškai nevertybė, arba kurie peikia šeimą, arba ten, kurie už alkoholį, kurie labai skatina, arba propaguoja alkoholį, arba cigaretės, arba narkotinės medžiagas, dar kažką. Tai stebėjau Simono jau gerą pusmetį, turbūt, jeigu nedaugiau, mes su jį susirašėm pavasarį, dar sakau, Simai, labas, aš Vadimas Zizas, podcastai, linką numečiau kai kurių podcastų. Sakau, padarom podcastą. Sako, gerai. Ir mes, žinokit, neradom su jo bendro laisvo laiko ir kažkaip nutruko, da, sakykime, tas mūsų trumpas ryšys, bet aš jį prisiminiau ir man vis meta naujienas, kad jisai kažką daro, postina dar kažką. Ir jisai labai įdomias istorijas pasakoja būtent savo Facebook'e, suraskit Facebook'e, Simonas Urbanas arba Simonas, Saimis Urbanas, kažkaip taip. Arba 1+1=5. Jisai labai įdomius dialogus postina savo Facebook'e su savo dukra mažai, pas jį yra 3 vaikai. Susirašėm, sakau, Simai, davai padarom podcastą. Sako, gerai, aš kaip tik dabar grįžęs iš kelionės po Lietuvą. Jisai buvo kelioniai po Lietuvą 42 dienas. Jis sako, dabar grįžtu į visuomenę ir galim padaryti podcastą. Tai žinokit, mes su juo kaip susėdom trečiadienį per žolinės. Tai mes, žinokit, geras 2 valandas beveik su juo pabendravom. Atsiprašau. Labai, labai senai mes nedarėm podcastų, kurio trukmė bus beveik 2 valandos. Nu labai. Su tuo pačiu Arnu Markevičiu. Dabar, pavyzdžiui, žiūriu šitą video, o podcastas su Arnu Markevičiu pasirodė Zeus Academy uždaroje bendruomenėje. Tai mes su juo parabendravom turbūt 1,5 valandos. Su kitais šiek tiek mažiau, bet 2 valandas. Su Saimi mes beveik 2 valandas prabendravom, prakalbėjom ir žinokit, buvo labai įdomu. Visų pirma, tai pradėjom nuo tos kelionės 42 dienų po Lietuvą, kur jisai pasakojo apie tai, kaip jisai nieko neužrezervuodamas nuvyko su savo šeima, su vienu automobiliu, su žmona ir su 3 vaikais po Lietuvą. Maži vaikai, mažai, man atrodo, apie metus laiko tik tai po Lietuvą, sakykime, visų perimetrų atpažiavo ir jisai mėgojo ten ir kažkokiai fermai ir kultūros namuose mėgojo. Tai prasme, nu wow, ten pripasakojo tokių dalykų, kur ten, sakykime, kai kuriuose vietose buvo ir kosminiai skaičiai už nakvynę, kai kuriuose buvo ir ten labai pigų, kažkur gavosi ir nemokamai pernakvoti ir vat visas tas įdomybės ir kaip jisai ten buvo
susipykęs su žmona, vos neišsiskyrė keliai, sakykime, būtent tos kelionės metu. Labai įdomus podcastas. Po to jisai pradėjo pasakoti apie Tailandą, kaip praeitais metais jisai 2 mėnesius praleido Tailando džiunglėse, vėlgi su savo šeimyną. Nu ten buvo vau, žinokit, tai buvo įdomu, sako Tailandas, kaip skiriasi nuo to Phuketo ir visų kitų miestų, kuriuos labai labai mėgsta ir myli turistai, jie gyvena toj kitoj pusėj, kur visiškos džunglės, kur ten, sakykime, maistą reikia gaminti savo, nes porą kartų pavalgęs jisai maisto iš tų vietinių kavinių buvo apsinuodijęs ir buvo ligoninė nuvažiavęs. Nu labai įdomių istorijų pripasako, o viskas pasibaigė tuo, kad jūsų sveikata. Viskas, žinokit, pasibaigė tuo, kad jis, mes padėjom kalbėti apie tai, kad vat, pas jį dabar yra 3 vaikai, kai kurie vaikšto į darželį jau, ir kaip jisai su jais kovoja, kaip jisai kovoja su dietologais, jisai vaikšto po darželius, po mokyklas, tikrina maistą, prieš tai ten, sakykime, ateina, papasako, ko reikėtų atsisakyti, ko ne, su visais ten, sakykime, tyrimais, su profesionalais, pasako, kad galbūt reikėtų mažiau dėti cukraus į arbatą, galbūt nereikėtų ten sureliais maitinti, galbūt reikėtų sasiskų iš to atsisakyti normalaus maisto pridėti. Nu ten, žinokit, wow, visa virtinė, jisai papasako, kokia ten yra kova su šešėliais, tai, nu ten, žinokit, yra kažkas wow. Tai dėl šito podcasto, tai jisai viešai pasirodys, bet jisai pasirodys viešai, nu tikrai ne anksčiau spalio vidurio. O Zils Academy nariams jisai pasirodys iki rugsėjo vidurio. Bet labai įdomus, vienas įdomiausių turbūt podcastų iš vis, kada nors mano darytų. Tai va, 2 podcastai prie tą savaitę buvo nufilmuoti ir dar mes nuvykom pas Karoliną Jarmalytę. Man šią merginą parodė žmona, sako, žiūrėk, bemba, koks gražus ir įdomus Instagramas yra Karolina, sako, duok čia pasižiūrėti. Ir vėlgi, jeigu jūs turite Instagramą ir norite, kad jisai pritrauktų dėmesį, aš užmetu ir man kelių sekundžių reikia, įdomu ar ne. Ir aš paėmu jos telefoną ir aš žiūriu iš karto į timeline jos, į Instagramą ir žiūriu, kad labai keistos nuotraukos, labai gražios spalvos, labai gražiai suredaguotos ir ne tiesiog ten, sakyki, nufotografai ir keli kažką, o ten suredaguota, labai gražiai kompozicijos sustatytos. Pasižiūrėjau, jinai užsiminėja menu, jinai piešia ant drabužių, pavyzdžiui, ant džinsinių striukių, ant nugaros gali nupiešti, ant drobės piešia paveikslus tapo, ant rankinių buto, tai yra kažkokių tai patalpų interjerą daro. Ir aš sakau, blemba, reikia su ja padaryti video. Aš jai iš karto parašiau, per 15 minučių mes susisiekėm, pabendravom ir po savaitės mes jau padarėm video. Gavusi video šiek tiek daugiau negu 30 minučių, labai įdomus apie meną, apie verslą, kaip 30-metė mergina, negaliu pasakyti, kad moteris, nes labai jaunai atrodo Karolina, išėjo iš labai gerai apmokomo ir nerealaus darbo Delfijoje, išėjo, sakykime, nežinomybė, kaip jinai pradėjo, sakykime, iš savo meno užsidirbti pinigus, kaip ją kvietė į įvairias parodas, kviečia, ko jinai nori, apie ką jinai svajoja, kas yra menas, kaip su menu yra Lietuvoje, kaip su parodom yra, kaip su galerijom yra ir taip turiu. Labai įdomus video gausi, apie 30 minučių video. Taip, žiūriu dabar laikmatį, apie 28 minutės mes su jumis jau pabendravom, o mano sąrašas, viską, ką reikia su jumis šiandien aptarti, yra, žinokit, nemažas. Tai judam toliau ir pakalbėkim su jumis apie Norvegiją. Blemba, aš labai tikiuosi, kad taip, aš pasakojau pirmam apie JAV, antram pasakojau apie Neapolį, o dabar apie Norvegiją. Jeigu jūs nematėt mano vlogo iš Norvegijos, tai pasižiūrėkit, bet tas vlogas, jisai man atrodo apie 20 minučių trukmės, tai yra. Be abejo, kad viską sutalpinti visų emocijų nesigautų per 20 minučių, plus tenais buvo ir ištrauka iš mano seminaro, ir apie Tesla aš pasakojau, tai šiek tiek plačiau turbūt apie tą kelionę. Balandžio pirmom dienom mes nuvykom su žmona į Norvegiją. Kodėl mes ten nuvykom? Visų pirma, tai mano pirmas buvo skrydis į Skandinavų šalis. Ten nuvykau vien dėl to priežasties, kad nuo sausio mėnesio aš esu pravedęs turbūt apie 20 seminarų įvairiose miestuose. Kaune tai iš vis buvo ažiotažas didžiulis, virš 400 žmonių surinkom, Vilniuje virš 200 žmonių surinkom, Klaipėdoje didžiulę salę surinkom, Klaipėdos universitete ar kolegijoje, dabar bijau sumiluoti, Panevėžy, Šiauliuose, ir emigrantai, jūs lietuviai, galbūt jūs manęs klausotės arba žiūrit, jūs pradėjot rašyti, kada į Angliją, kada į Angliją, kada į Airiją, o kada į Norvegiją, ir aš sakau, blemba, norite Norvegiją, atvyksiu.
Bet nu, suprantam, kad ten, sakykime, išlaidos, skrydis, dar kažkas, nes jeigu Lietuvoje tai buvo mano paskutiniai seminarai nemokami, tai čia jau negalėjau daryti nemokamai. Tai padarėm eventą ir atvykau aš į Oslą, planavom padaryti du seminarus Norvegijoje, bet padarėm iš tikrųjų vieną ir suvažiavo žmonės iš visų gretimai gyvenančių miestelio lietuviai mūsų migrantai ir surinkom virš 50 žmonių. Labai smagiai pabendravom ir tas, žinokit, jausmas yra labai keistas, kai tu realiai atvažiuoji į savo nepažįstamą šalį, nors ar atvažiuoji ir pas lietuvius, ne pas norvegus dėstyti, bet kai ateina bent jau 50 žmonių, tai labai labai keista, žinokit, labai keista ir tokios emocijos jos labai labai paskatinančios, jos tokios labai motyvuojančios ir sako, kad plemba, nežinomai šalyje, tave atėjo pasiklausyti 50 žmonių. Tai yra kažkas. Tai reiškia, kažką tu sukūrė, kad tave klauso bent jau 50 žmonių kitoje šalyje, o Lietuvoje tai iš vis tylių, sakau, KTU virš 400 žmonių, juos sutalpinom į didžiausią KTU. Palemba, pamiršau, slėnis kažkoks. Norėjau pasakyti silicio slėnis. KTU slėnyje salė. Norvegija. Žinokit, su Norvegija buvo taip. Mes atskridom penktadienį ryte. Seminaras mūsų buvo sekmadienį. Ir mes nutrim, kad jeigu jau bilietai nupirkti, reikės keletą dienų praleisti Osle. Bet kažkaip Osle 3 dienas, beje 4 praleisti, aš nenorėjau. Ir mes su žmona esam tokie žmonės, kurie mes mėgstam daugiau veiksmo. Mes nemėgstam pabūti vienoje vietoje ir ten, sakykime, visą dieną praleisti, mes mėgstam nuvažiuoti čia, tą pažiūrėti. Ir per trumpą laiką susidaryti kažkokią tai įspūdį apie miestą, arba apie vietovę, arba apie pačią šalį, sakykime. Tai aš padariau labai paprastai. Aš žinokit, mes penktadienį labai anksti ryte atskridom į Norvegiją ir aš išsinuomavau automobilį. Man vienas iš jūsų, vėlgi, vienas iš sekėjų parašė, kad Oslas yra gražu, viskas cool, bet sako, vat, Ålesundo, man atrodo, taip vadinasi norvegiškai, lietuviškai, man atrodo, Ålesundas. Miestas, sako, labai gražus, aš ten gyvenu, wow, tikrai nuvyk, nepasigailėsi. Ir man toptelėjo tokia mintis, o kodėlgi man nepasiėmus automobilio ir mums su žmona nenuvažiavus iš Oslo iki to miestelio ir pasižiūrėjus, sakykime, apylinkės Norvegijos. Mes taip ir padarėm. Ir aš galvoju, blemba, reikia automobilį, žinokit, išsinuomoti. Susisiekiau su Sikstu, mano draugė tenais dirba, sakau, duok man gerą kainą, geram automobiliui. Po to žiūriu, kad tenais yra Teslas ir aš žinau, kad Norvegijoje yra labai gerai išvystytas visas elektromobilių tinklas. Sakau, padaryk man Teslą, paimsiu aš Model S, pirmą kartą gyvenime pavažinėsiu, žinau, kad infrastruktūra yra, jokių problemų man tai nesukels ir sutaupysiu. Ir aš žinau, kad ir Osle, sakykime, įvažiavimas į patį centrą nieko nekainuoja ir parkingas nieko nekainuoja. Ir iki Ålesundo, jeigu aš neklystu 506 kilų, tai irgi sutaupysiu nemažai pinigų ant kūro. Pasimėmė, žinokit, Tesla. Ir ta didžiausia turbūt nuostaba visos kelionės buvo būtent tas automobilis ir visos tos apylinkės. Ir viskas, kas vyko būtent tos kelionės metu. Taip, seminaras yra fainas, Oslas yra fainas, Ålesundo yra fainas. Bet fainiausia buvo atskrist, įsies iš karto į mašiną, turėt dvi laisvas dienas, mes turėjom būti Osle seminare tik tai 12 valandą dienos sekmadienį, tai reiškia, mes turėjom dvi pilnas dienas. Ir žinokit, įsėdomės į tą Tesla ir mes nulikėm į Ålesundą. Įspūdžiai, tai žinokit, labai aš džiaugiuosi ir visiems rekomenduoju, jeigu jūs važiuosite kelionę, filmuokit bent jau dėl savęs ir kelkit kur nors sumontuotą video į YouTube'ą. Nes tai įspūdžiai, tų įspūdžių, nu, niekas gyvenime neišims turbūt iš mano galvos, jeigu kažkada kažko ir primiršiu, užmiršiu, tai aš būtinai įsijungsiu tą video ir pasižiūrėsiu. 506 kilų, jeigu vėlgi aš neklystu, tai... Nu, wow, žinokit, visų pirma automobilis, didžiausia nuostaba jisai sukėlė, kada tu nesupranti, kodėl jis taip greitai juda, jokio garso nėra, krautis reikia, ten, sakykime, kas 400 km, pasikrauna gan greitai nuo superchargerių Teslos, nu, wow. O visų antra, tai žinokit, vietovė, kelias, grožis, gamta ir viskas, kas sieja absoliučiai, vat, žodį Norvegija, tai kalnai, tokie, sakykime taip, serpantinai, vienoje vietoje jūs, sakykit, nusileidžiat labai labai žemai, matot upes, matot mažus miestelius, neįtikėtinų grožių prie pračios upės, po to jūs pamažu pradedat kilt ir ten, kur jau nebuvo sniego, pamažu atsiranda sniegas, po to jūs kilat į viršų, va tokiu keliu, į kalno bosnę viršūnę, privažiuojat, atsiveria tokie vaizdai, kur jums tiesiog užgniaužia kvapą. Po to jūs važiuojat, ilgiausias buvo tunelis, tai buvo 7 km tunelis viename iš kalnų.
tokie tuneliai ir ten dažnas atvejis, tai nu, ten tiesiog tam, kad jūs vaizdžiai suprastumėte arba bent jau pabandytumėte suprasti, kaip mums pavyko tą kelionę, pasižiūrėkit būtinai video, aš nuorodą kaip visą paliksiu aprašymę. Nu, tokias emocijas, vėlgi, kiekvienoje kelionėje kažkokias emocijas jūs gaunat, bet vat, ką mes gavom būtent iš to viso, vat tokio, iš visos tos visumos, automobilis, naujas, kitas, ir netiesiog, tai netiesiog galingas automobilis, arba ten, nežinau, superkaras, Ferraris, Porsche, dar kažkas, tai yra galingas automobilis, greitai važiuojantis automobilis, ir dar visiškai nauja technologija, kur prieš tai per savo 30 metų aš nesu gyvenime matęs, čiupinėjęs, vairavęs ir taip toliau. Tai vaizdai, kurių gyvenime aš nesu matęs, aš matęs tik tai turbūt žiedų valdovo filmuose arba hobite, kur yra kalnai, tunelis, atrodo, tu hobitai arba dvorfai, nykštukai visi subėgs, ten drakonas atras, dar kažkas. Nu, tokio lygio, žinot, kai ten buvo emocijos. Po to jūs mes nusileidom, sakykime, nuo kalnų atvažiavom į Talės sundą, vėlgi perkelos tos, nu, visos tos didesnės kainos. Vis to jau užlikį nori kavos, supranti, kad kava kainuoja ten apie 4 eurus. Po to supranti, kad jeigu nusipirki tam tikrą puodelį, tai kava po to nemokamai, bet puodelis kainuoja apie 1 eurų. Nu, vat, iki tokių smulkmenų, būtinai pasižiūrėkit video. Jeigu nematė, tai žinokit, būtinai pasižiūrėkit video ir parašykit, aš atėjau dėl Zizas on Air. O taip, man bus įdomu, kiek žmonių ateis, pasižiūrės ir dar komentarą palikt būtent po to video apie Norvegiją. Tai tikrai labai norėčiau, tikrai labai norėčiau šią kelionę pakartot. Yra daug vietų, yra nuostabus trolio liežuvis, tai vadinamas. Vėlgi, paguglinkit, kas yra trolio liežuvis. Wow, bet ten buvo tada uždarytas kelias ir labai dažnai ten yra uždaromas kelias vien dėl to, kad prastos oro sąlygos ir sniego daug ir taip toliau. Tai žinokit, kad mes važiavome, mes tiesiog fiziškai negalėtume iki tenais nusigauti ir dar... Ten yra ir su keltu, jūs galite važiuoti po tokias apylinkes, kur nu, avataras, žiedų valdovas, vat visi tie fantasy filmai arba fantastiniai, žinokit, atrodo, kad buvo ten filmuojami ir tu galvoji, kad tu esi kažkokioj paraleliniai realybei. Ant tiek yra graži šalis, bent jau tie fjordai, ant tiek viskas yra gražu, švaru man ir žmonės patiko. Norvegija, neįtikėtina šalis, tikrai labai labai norėčiau tenai sugrįžti ir tikiuosi, kad artimiausiu metu mes ten sugrįšim ir nuvažiuosim iki ten, kur mes labai labai norėjom nuvažiuoti. Taip, Norvegija, Tesla papasakojo. Papasakosiu štai dar apie ką. ClickFunnels. Tiesiog pas mane užrašyta ir paminat, noriu jums papasakot. Sulaukiau nemažai žinučių, kaip tu tai, vadimai, kas darė bax.lt, business acceleratoriaus tinklapį. Sakau, pas dariau. Sakau, kaip tu tai padarėjai. Labai paprastai, draugai, paliksiu nuorodą aprašymę, kad mistaipo nebūtų. ClickFunnels. ClickFunnels.com, netikėtinas dalykas, nepigus, 2-7 eurai po trialo, po 15 dienų, man atrodo, bandomo laikotarpio prasideda. Bet žinokit, jūs galite tinklapį pasidaryti, nu, aš tą tinklapį padariau su visa informacija, su visa ta vizija, kaip norėjau, kad jis atrodytų. Nu, 3, galbūt 4 valandos ir aš nesu aitišnikas, nesu programuotojas, visiškai, beveik nieko nesuprantu šitoje sferoje. Tai vat pasidariau tokį tinklapį. ClickFunnels labai geras dalykas, padeda visi šablonai, sakykime, tenais ir mailus galima rinkti ir pardavinėti. Pardavimas be abejo yra per Stripe, tai yra Stripe, tai yra tokia platforma, kur renka mokėjimus, bet nu, galima sukoreguoti, kad ir jūs priimtumėt tos mokėjimus, bet reikėtų tada mokėti kortelę. Iš karto sakau iš patirties, mes lietuviai, jūs lietuviai, jūs dauguma iš jūsų labai nemėgsta atiduoti savo kortelės duomenų, galvojat, kad čia apgavimas, dar kažkas. Tai lietuviai labai labai neigiamai nusiteikia prieš mokėjimas būtent savo banko kortelę, kai kurie netgi iš jų neturi banko kortelę, todėl Paysera pas mus Lietuvoje yra visų šitų šitas. Tai va, ClickFunnels paliksiu dėl viso pikto nuorodą aprašymę. Draugai, jūsų sveikata. Jūsų sveikatą norėjau pasakyti. Taip, apie Instagram papasakojau, apie seminarą. Praeitą savaitę buvau padaręs postą. Padariau vieną postą apie tai, kad prieš, dabar jau prieš geras, turbūt, 10 dienų, tiesiog buvau iki parduotuvėje, pirkom produktus, vaisius, dar kažką pirkom ir pamačiau, kaip praeidamas pro vieną iš skyrių, pamačiau, kaip vienas nutukęs žmogus, moteris, nu, iš tikrųjų labai jauna moteris, įvaizdžiai, nu, ten, nežinau, iki 25 turbūt metų ir jinai sveria virš centnerio, tikrai jos svoris yra virš 100 kg. Mačiau, kaip jinai rinkosi šokoladukus ir dėjo įvairius saldumynus savo į krepšelį. Aš pašiau apie tai postą, sakau, Hebra, jeigu daugelis iš jūsų suprastų, kodėl derėtų atsisakyti saldumynų limonado ir kitokio šlamšto,
Tai jeigu jūs suprastumėte, kaip veikia mūsų organizmą, kaip tai kenkia mūsų organizmui, kokios galimas pasekmės, tai turbūt daugelis iš jūsų ir atsisakytų šimto šlamšto. Todėl problema, mano manimu, yra nei tame žmoguje arba kitam žmogui, kuris yra nutukęs, o problema yra švietime. Labai retai, kada mums mokyklo arba dar kažkur pasako apie tai, kas yra insulinas, kas yra angliavandeniai, kas yra greitieji, lėtieji angliavandeniai, kaip tai kenkia, kas gali būti ir taip toliau. Ir kai kurie komentarai ten vėlgi buvo iš tų, kad kaip tu čia gali išmeidžiu žmogus, sakau, moligėliai, aš nešmeidžiu žmogaus, aš pasakau, kad žmogus tiesiog yra ligotas gerąją prasme. Ta prasme, jisai serga, jisai negali atsisakyti saldumynų ir jisai nesupranta, kad jisai suvalgęs, nupirkęs didelę pakuotę saldainio arba didelę pakuotę čipsų, jisai negali suvalgyti vieną saldainį arba du saldainius arba kelis čipsus, tai jūs negalite jų suvalgyti. Ir jūs nesuprantat, kodėl. Jeigu žmogus suprastų, kad jisai yra tokiam užburtam rate, kada jam trūksta energijos, pas jį krenta cukraus kiekis kraujyje, jam signalas ateina iš smegenų, kad man yra silpna, man reikia energijos, geriausia energija yra cukrus, reikia kuo greičiau tokios greitesnės energijos. Jūs valgot saldainius, greitai pakyla energijos lygis ir taip pat greitai jisai krenta. Ir vėl jisai jums duoda signalą, jums vėl sako reikia energijos. Jūs vėl griebėtės kuo greitesnės energijos, tai yra cukrų, tai yra saldumynų, čipsų, kas greitai pasisavina. Ir toks užburtas ratas ir jūs tame užburtame rate pastoviai sukatės ir pamažu jūs suprantat, kad pradedat pamažu priaugt svorio, o kada jau susišyka jūsų hormonai, va tada žinokit prieaugis riebalų yra toks didžiulis, kada jau žmogus pradeda atrodyti nepanašus į žmogų, jeigu mes dabar paimsim. Ir čia aš sakau be jokio sarkazmo, aš sakau su didelė problema visuomeniai. Jeigu mes dabar paimsim žmogų, kuris beria virš 100 kg, pavyzdžiui, pačią moterį, ten 105 cm ūgio ir svoris virš 100 kg, nu, būkim biedni, bet teisingi, kaip sakoma, žmogus nebuvo sukurtas, kad jisai atrodytų taip, žmogus nebuvo sukurtas, kad jisai tiek daug riebalų savyje turėtų, tai yra nesveika, tai yra nenormalu, bet žmonės serga šitom lygom, jie nesupranta, kaip veikia jų organizmus būtent tas maistas, kurį jie vartoja. Jie nesupranta, kad reikia atsisakyti cukrus, bet kad cukrus yra visa kita, ten sakykime, limonadas yra cukrus, greitai pasisavinanti bandelė tai yra cukrus, čipsai yra cukrus, miltiniai produktai yra cukrus, burgeris yra pusiau cukrus, nes bandelė balta, pizza, paplotėlė ir taip toliau, tai yra irgi cukrus, bet žmonės to nesupranta, galvoja, kad tiesiog nereikia dėti baltų miltelių savo į kavą, arbatą ar į vandenį ir viskas bus gerai. Tai žinokit, žmogus yra sukurtas, kad jisai būtų funkcionalus ir kad jisai išgyventų. Visus tuos kilogramus ir dešimtis kilogramų nereikalingų, kuriuos mes matom, tai yra tiesiog dėl švietimo stokos ir dėl žmonių silpnybės. Tai aš nutariau padaryti seminarą rytoj. Tai yra antradienį, kad ir kada jūs žiūrėtumėte šitą video, tikiuosi, kad žiūrėt pirmadienį arba antradienio ryte. Tai antradienį, rugpjūčio 21 dieną, vėlai vakare, 9 valandą vakaro, aš pravesiu seminarą, kurio metu aš jums papasakosiu. Kas yra angliavandeniai, kas yra cukrus, ar cukrus yra tik taip balti milteliai ar visa kita, kodėl vieni angliavandeniai yra geresni, kodėl blogesni, kodėl žmonės yra nutukę, kokių produktų, sakykime, atsisakyti, smulkmenų atrodo tokių atsisakyti ir jau viskas pagerės, kaip save, sakykime, ištraukti iš to užburto rato, kada trūksta energijos, valgo saldumynus, vėl trūksta energijos, vėl valgo saldumynus, kada nuotaika priklauso jūsų nuo suvartojimo cukraus kiekio arba saldumynų kiekio. Apie visą tai, draugai, atsiprašau, jums papasakosiu. Visiškai nemokamai bus užtra platforma webinaras daromas su prezentacija arba ant lentos rašysiu ir jums viską piešiu. Papasakosiu jums maksimaliai suprantama visiems prieinama kalba, kas yra tas cukrus, kodėl jį reikėtų atsisakyti ir kaip padaryti taip, kad jūs pradėtumėt suvokti, ką jūs valgot. Nes kai žmogus supranta, kad mane labai erzina, žinokit, pavyzdžiui, tie patys plakatai arba kaip yra dabar sakom, kad apsibrieškim vienu sakiniu. Man nepatinka modeliai, man nepatinka tai, kokia ten yra, sakykime, rodomo figūra moters. Tai irgi yra nenormalu, kai jos nesveria minimum 10 kg, negu jos turėtų sverti, man tas irgi nepatinka. Sveikas žmogus, jisai turėtų atrodyti sveikai. Bet kaip dabar yra prominamos visos tos mergaitės, merginos, tai visi modeliai, kurie yra, sakykime, su viršsvoriu, su nutukimo ir yra parašyta, kad tipo laisvė, kad štai taip turi atrodyti mergina, kad tai yra normalu ir taip toliau. Ne, hebra, tai nėra normalu, kai mes matom, sakykime, LXL dydžio moteris su nutukimu, su nereikalingu riebalų kiekiu organizme, tai nėra natūralu, tai nėra normalu. Ir kada mes nustosim galvoti apie tai, kad tai yra gražu ar negražu, o galvosim apie tai, ar tai yra sveika ar nesveika, va tada viskas pasikeis. Man nusispjaut, kaip jūs ten atrodot. Man svarbiausia, kad žmogus būtų
sveikas, viskas, tai yra rodiklis numeris vienas. Vieni sveiki yra su, sakykim, vienu svoriu kilogramu, kiti su kitu. Ir kas sakyt, kad KMI indeksą reikėtų skaičiuoti ir tai tada jisai bus sveikas ir gerai atrodys, nesąmonė. Bet tas nutukimas, kurį mes matom, kur yra vaizdžiai žmogus netgi į žmogų nepanašus, tai yra liga ir tai yra nesveika. Nesvarbu, tai gražu ar ne, mes į grožį nežiūrim, mes žiūrėkime į sveikatą. Nuo ko aš pradėjau šitą video, tu turbūt tuo ir užbaigsiu. Jeigu jūs esat nesveikas, jeigu jums kažkas skauda, jeigu jums paskauda šoną, pilvą, nugarą, rankas, pečius, trapeciją, kaklą, galvą paskauda, jeigu jūs pastovi jaučiatės prastai, jeigu jums pastovi trūksta energijos, bet atrodo valgot daug, arba atviršiai nevalgot nedaug, bet jūs vis vien nelieknėjot, o atviršiai priaugot to svorio. Tai yra tiesiog nesveika ir tai yra nenormalu. Reikia suprasti, ką reikėtų padaryti, ko atsisakyti, kuo reikėtų maitintis, kad to išvengti ir gyvenime tų klaidų niekada daugiau nekartot. Tai antradienį, rugpjūčio 21 dieną, 21 valandą pravesiu seminarą, praktinį seminarą, po kurio jūs iš karto žinosite, kokių produktų atsisakyti. Ir aš jums nupiešiu, kas yra angliavandeniai, kokie yra gerieji, kurie yra blogieji. Papasakosiu jums apie insuliną, kas tai per hormonas, kodėl jis yra vienas svarbiausių hormonų žmogaus organizme, kas yra kasa, kokių hormonų reikėtų, sakykim, laikyti būtiną pusiausvyrą ir kaip tai padaryti. Apie visą tai, draugai, pakalbėsim. Rugpjūčio 21 dieną. Video aprašyme yra nuoroda, užsiregistruokit, aš jums atsiųsiu rytoj priminimą, pusvalandį arba valandą prieš tą seminarą, aš jums atsiųsiu priminimą, kad jūs paspaustumėt ant nuorodos ir pasižiūrėtumėt tą seminarą kartu su kitais ir galėsit be abejo man užduoti klausimus, aš jums apie tai papasakosiu. Dar kartą, neturi nieko prieš nutukusius žmonės, bet reikia žiūrėti ar gražus žmogus ar negražus, bet ar sveikas ar nesveikas. Viskas. Svarbu yra sveikata. Patikėkit manim, į čia reikėtų kreipti daugiausiai jūsų dėmesio. Taip, rekomendacija. Filmų, serialų nerekomenduosiu serialų, ypač filmų pasižiūrėjau Misija neįmanoma 6 dalį, žinokit, nusivyliau. Buvau labai didelis fanas, ir iki šiol esu labai didelis fanas šitos serijos, bet šitoje dalyje, nu, jie tiesiog padarė kažką panašaus, ką padarė su Fast and Furious franšize. Ethan Hunt yra tiesiog tenais, žinokit, nemirtingas. Aš suprantu, kad jis niekada negali žūti, viskas ok, bet ketvirtojo, penktojo dalyje, nu, bent jau kažkokios tai proto ribos buvo. O čia, tiesiog pasižiūrėkit filmą. Taip jisai popkorninis, taip jisai neblogas. Scenarijos anai super nesuradau, bet jisai netu pasižymi. Ši filmų serija pasižymi tuo, kad Tomas Henkas norėjo pasakyti, Tomas Krūzas atlieka visus triukus beveik pats. Beveik viskas yra filmuojama ne su green screen'o pagalba, o viskas yra, sakykime, natūra filmuojama, vaizdai, actionas, kažkokie tai scenarijos twistai, tai yra posūkiai tokie neįtikėtini, viskas yra ok, bet žinokit, kai kurie momentai, ypač pati pabaiga, nu man priminė, nežinau, man priminė Vina Dieselį turbūt, arba Dwayne Johnsoną iš Fast and Furious franšizės. Man esmiškai ta dalis labai nepatiko ir mano manimo tai yra prasčiausia dalis, labai tikiuosi, kad kitoje dalyje to nebus. Jisai ten tiesiog yra fucking nemirtingas ir man tas labai labai nepatiko. Iš knygų. Parekomenduosiu knygą, užbaigiau Sapiens skaityti, dabar pradėjau ir beveik užbaigiau šią savaitę jau klausyti Roberto Kiyosakio dar vieną knygą. Kiyosakis man labai patinka, labai paprasta kalba ir rašo apie labai reikalingus ir visiems būdingus dalykus. Tai šį kartą jo knygą skaitau, kuri vadinasi Before You Start Your Business, berods taip. Rusiškai vadinasi, aš rusiškai klausau, audiotekui nėra Kiyosakio knygų kol kas. Prieš čia načiat savo biznes, tai reiškia, prieš jums pradedant nuo savo veiklą arba nuo savo verslą. Rekomenduoju perskaityti arba perklausyti. Kaip ir prieš tai sakiau, Kiyosakio knygos visos yra paprastos, lengvos, su gyvenimiškais pavyzdžiais, lengvai suvalgomos, taip sakant. Taip, viskas. Su rekomendacijom pasakiau viską, apie tai papasakojau. Ką, draugai, liko 10 dienų. Liko 10 dienų iki rudens, jau dabar pradėkit pamažu, mano manimu, grįžti į, sakykime, darbingą tempą, nes tie iš jūsų, kurie mokosi arba studijuoja, tai žinokit, jums bus tikrai nelengva, bet jūs nieko negalit pakeisti, nebent visą dieną, kur jūs dabar užsiimat nesąmonėm arba tiesiog poilsiaujat, pamažu pradėkit galbūt kažką žiūrėti, klausyti audio knygų, vieną kitą seminarą dieną pasižiūrėkit, pamažu jau pradėkit save įsukti, sakykime, į tą visą tempą, kuris prasidės nuo rugsėjo. Visiems kitiems, kurie poilsiavo vasarą arba poilsiauja, irgi sakyčiau, pamažu jau pradėkit grįžti, jau dabar suplanuokite, ką veiksite rudenį, kokius seminarus lankysite, kokius galbūt
kursus nusipirksite, mokymus, kaip tobulėsit, kokius tikslus nusistatysite savo iki naujų metų, galbūt pasiplanuokit naujim metam, ką, kur švesit, galbūt jau dabar norėtumėt sugalvoti, kad norėtumėt naujus metus atšvesti ne Lietuvoje, galbūt jau dabar reikėtų pasirūpinti bent jau maršrutų arba lėktuvo bilietais, arba geriausiu atveju turbūt ir viešbučio bilietais, nes naujų metais jūs patys žinot, kad yra toks laikotarpis, kai beveik viskas bus užimta. Tai dabar pamažu aš jums jau rekomenduočiau iš tikrųjų grįžti į režimą, į darbo režimą, nes kada vieną dieną jūs atsibusite jau rugsėjais, jau dabar žinokit 9 valandą jau tamsėja ir jeigu jums iš karto tarsi sniegas nukris ant galvos ir jums reikės daugiau dirbti, daugiau mokytis, daugiau progresuoti ir jau dabar bus tamsu, netaip jau karšta ir pasibaigs visą vasarą, tai bus tikrai nelengva. Tai jums rekomenduočiau pamažu jau grįžti, nes jau matau, kad, sakykime, ir pas Muziejus Academy padidėjo, praeitą savaitę smarkiai padidėjo visų akademikų skaičius ir senieji nariai prasitėse, kurie visą vasarą atostogavo ir naujieji ateina ir Business Accelerator biletai smarkiai padidėjo jų pardavimas. Per pirmas 10 dienų mes pardavėm daugiau negu 120 bilietų iš 500 galimų. Ta prasme, labai didelis susidomėjimas ir labai didelis planavimas jau eina į priekį. Taip kad, draugai, jeigu dar nieko neplanavot, ką darysit rudenį, pamažu grįžkit į ritmą, pradėkit tobulėt, pradėkit skaityt, klausyt, nagrinėt, žiūrėt ir jau susiplanuokit, ką veiksite bent jau rugsėjį spalį. Viskas, draugai, visos nuorodos yra video aprašyme arba jeigu jūs klausot mane per SoundCloud'ą, tai draugai, irgi viskas yra aprašyme. Instagramas, Vadimas Zizas, tenais atsakinėjau labai dažnai visus jūsų įdomesnius klausimus, taip kad susirašysim tenais. Dėkui, kad jūs klausėt arba žiūrėjot. Iki.